Sveiki visi, žiūrintis mano žvejybinį vlogą ir šiandien su draugu atvažiavau prie ežero pabandyti pagauti karosą. Porą kartų buvau atvažiavęs pažiūrėti, ką vietiniai, tai realiai karosas stipriai nekimba. Bet aš šiandien pabandysiu su pladuke ir ne šiaip su kokia, matot, kad sėdžiu ant platformos, krūva daiktų ir žodžiu, šiandien štekeris, ilgo neskleisiu, turbūt trumpuką ir labai įdomi tema. Esu vieną video įdėjęs, mažai kam žinoma žuklės būdas, bet efektyvus, produktyvus ir labai smagu žuklės būdas. Žodžiu, draugelis sės čionai su fideriuku, aš lysiu į krūmus su štekeriuku. Atvažiavę labai nustebom, praeitą savaitę, kai buvau žvalgybui, nebuvo toks vanduo užrūgęs, o dabar tragedija. Tai trumpai eina maišytis pašarų, dėliojamės daiktus ir žiūrėsim. Pradedam nuo pašarų. Ir tada eisim dėtis, kaip sakiau, daiktus, tegul pašarai prabrinksta, ką pamiršau, tai pamiršau maišyklę 100 metų metrinės pašarą per sietą, bet gerai, kad turiu jūs. Tai šiandien bandysim sensacinį karosą. Nieko negaliu papasakoti apie šitą pašarą, mano pati mėgstamiausia 3000 serija, bet karosinio kažkaip niekada nebandys. Lyginis pašaras labai geras. O apie karosinį negaliu pasakyti nieko. Tai va šiandien kaip tik ir man bus įdomu, ar jis sudirbs. Nėra kažkokia aromatika labai per. Žodžiu, visiškai natūralus, tiek spalva, tiek jokio saldumo nėra. Manau, daug kepinio, daug duonos produktų. Žodžiu, pašariukas, sensasas negali būti blogas. Visi man sako, kodėl tai perėjau ant sensaso perėjau, dėl kad sensasas šiaip geriausi pašarai pasaulyje, mano nuomonė numeris vienas, gaudau aš visais, bet šiemet išskirtinai sensasų, todėl kad klubas gaudo. Praeitą žiemą pragaudėm, vasarą irgi visus receptūras, realiai tiek klūdį, tiek aukšliai, tiek fiderį. Dirbam su sensas jaukais ir viskas tai yra gerai. Kaip sakiau, pašaras numeris vienas, kaina adekvati. Anksčiau buvo kažkada laikai, kai sensasas kainavo tikrai didelius pinigus, palyginus su kitais pašarais. O dabar pastebėjote, ne, kiek pabrango pašaras ir realiai tos tie kiti gamintojai dalyjo sensasą, tai jeigu yra galimybė gaudyti su geriausiu, tai visada jamu geriausia. Aš tokios nuomonės, kad ant pašaro negalim taupyti, ne? Galim pataupyti angelių žmonai. Galim pataupyti dar ant kažko, bet ten tą kilogramą pašaro važiuot su bet kuo, tai nematau tikslo. Nu, pas mane žvejybų yra taip, aš perku butelį, aš perku kumpelį ir nepirk pašaro gero, tai ne, nežinau. Man pašaras turi būti geras ir aš atvykęs į žuklavietę, užsimaišyti į moku teisingai, pasidaryti fiziką kokias reikia, tai aš bent jau žinau, kad jeigu nesugaudžiu kažkur kitur priežastis, man jie vietoje, laikė, kažkas, kažkur niuansas, bet tikrai ne pašare, nes nu, pašaras, kur dirba visur visada ir 3000 serija. Tai gros gardonas, karšinis, nu, superiniai, iš vis šitą seriją man ką be paimsi, tą nepagadinsi. Tai su pašaru viskas paprasta, persidrekinsim, persietą pertrinsim, įdėsiu nedaug ryškių detalių ir po to žiūrėsim su tais gyvais, kaip paduosim. Ar iškart paduosim, ar po to paduosim, žodžiu, jau čia pakombinuosim. Ne rugpjūtis, bet šienapjūtis. Reikia pasiruošti vietą štekeriui. Nori, nenori. Tokia ta vieta krūmose apaugo ir bandysim čia nesuviliuotą karosą, jeigu gausim. Tai kad mums, jei pagausim dideliai slysi žuolės, tai truputį mes jiems tos šansus pabandysim sumažinti. Tai su dalgiuku, cik, apsišienaujam. Tai va, daug rakandų, daug priedų, meškeriem laikykliai, rolikai, štekerio gaudyklė. Žodžiu, tas pasirašymas toksai labai ilgas, tai dėl to ta žuklės būdas turbūt labai ir nepopuliaros šiai dienai. Susiruošiau vietą, įsistačiau platformą, išsiskleidžiau štekerį ir pamiršau topus namuose. Tai 30 km pirmin atgal, suvažinėjau topų pasiimti. Mano šios dienos naparnikas Justas,
su fideriuku jau gaudo. Nieko dar stambaus nėra, lukštena kojytės. O aš einu dasiruošti iki galo ir kursiu štekeriuką. O taip atrodo mano darbo vieta. Gylis atmatuotas, apie 1,20 m. Ėmam kaušiuką, ane, kas būna meškerės galo. Į kaušiuką dedam kukuliuką. Štekeriukas trumpas, tik nuo 6 dalies. Nėra tikslo čionai ilgesnį. Ir gražiai stumiam į taškelį. Kas gerai vakarosų linų žūkliai, kad susišeri į taškelį ir ten paduodi savo masą. Vėl tai nurašyta žūklės būdas, aišku, daug pasiruošimo. Pradžiai startą didelio nedarysiu. 3 kukuliukai ir po to žiūrėsim, kaip žuvis aves, ką paduos. Įdėjau truputį gyvų skandintų. Va, dabar ėmam topą. Susidėjau taip rimtom žuvim gumas karpinės. Lauksim pirmojo rubuilio. Kai užsitaisai viską, tai viskas labai paprasta. Va. Ir laukiam dabar pirmo niurko. Kol kas, kaip ir priklauso, gaudom tokias. Ką vėl pamiršau, tai kameros. Tai kameros diržo nuo krūtinės. Tai šiandien bus visokių vaizdų iš įvairių kampų. Kojytės, bet ir turi jos būti. Draugelis ant fiderio irgi tą patį daro. Vakaro lauksim. Dar tik tai po 3:10. Tik pradėjom. Aišku, tas kojas nėra smagu gaudyt karpinės gumas susidėjus, bet mes jų ir nenorim. Man čia vieną kibimą, bet gerą iškankint. Ir bus laimės pilnos kelnės. Fantastiškas vakaras. Turi? Nu va, Justinas iššovė karosą. Gerą traukę ateit? Gal Justinas jau atsidarė, pas mane gaunas kaip pats galas įlanka. Nu ant tiek vanduo užrūgęs, ant tiek net smirdo žalės ir banga į mūsų pusę ir visą tą brūdą čianai sustūmus. Tai aš neįsivizduoju, kaip reiks platformas atskalt. Ir šiaip kojos visos žalios. Nėra stebuklų, kol kas pas mane iš vis nėra stebuklų. Ant fideriai iš toliau dar. O man, kad ir tų kojyčių, kas sakyčiau, masiškai. Nu nėra masiškai. Vienas kitas kibimas. Pastoviai bandau dašert, A, va tokia. Tai va, žiūrim. Kas čia bus? Kaip tau, Justinai, karosas? Nežinau, ką daryt. Lieku. 2,5 valandos. Kibimo nulis. Ir kodėl nulis? Mano taške vėžių pilna. Pakarpiau gyvų. Nežinau, gal 10-12 vėžių pagavau. Visas dugnas vėžiais bandau pakelt, nieks neima. Tai dabar be gyvų. Tingiu labai iš tikrųjų. Tašką keisti, bandysiu be gyvų kažkur šone. Dar užsišert. Nes kažkaip čia stipriai neina. Iš kur tu?
vėžių čia priviso. Lygtis ir nebuvo anksčiau, visas dugnas, nu masiškai, nu neįmanoma, nei slieko, nei dziko, kukurūzai ir tą ėda, viską ėda. Kas čia pasidarė, jūsų ant dugninės nėra tų nesąmonių, o man čia nai masiškai, masiškai, šleifas vėžių. Nu pabandom dar. Šoniuką, tris kukulius. A ką daryt? Va tam ir bėda, kad jau persinešti. Labai daug reikalų visokių. Čia atrodo ir vietai būt galima kažkur lys, bet taip tingiu. Reiks atsikankinti. Reiks atsikankinti čia. Matot, koks ten draugas kabo? Užtraukiai? Ne, už kabinės, už uodegos ar kur. Pabandysime jį orų ištraukti, buvo niekaip tik į vandenį įdedu, nukrenta. Tai parašykit kas nors komentarą, ką su vėžiais darot. Man pirmą kartą taip į tašką stojo vėžys. Masiškai. Masiškai. O man vėžiai. Žodžiu be žodžių šokė. Žinot, ko grebiausi? Kojelių prikarpiau, sakiau, pamėsiu nuo vėžių kažkur į šoną. A ką daryt? Neįmanoma. 13 vėžių pakėliau ir ištisai. Vėžys, vėžys ir taip užmušė tašką, ten jų nežinau. Tai dabar sakiau, kokį 10 kojyčių, va tai va, pakarpysiu ant vėžių į šoną, gal jie sueis nuo mano taško ir gal kažkas bus, nežinau. Apsikytėm su Justu, sakiau, eisiu štoj feederį pamėtyti, atsibodo man. Ta šiukšlės rankio, dar gumos. Va tai va stumė, dėdė nuroliko. Dasistumė va iki to galo, nusėmė topą. Ir tada jau normaliai ta. Lukštenas tos kajytės, nėra masiškai. Dabar užšėriu ant vėžių, prikarpiau 5 numečiau. Nulaukiam to vieno karoso gražu, kad jum parodyt. Ir šiaip kaifas, bum, kaip į kelmą. Bum, guma nueina, oi, susirenki po to tą gumą, nu fantastika. Tik kad šiandien jos nėra. O, matot, pirmą kartą vaikas štekerį. Ką čia, paėmė karosą? Gerai, laikyk. Nu va. Karšiukas. Karšiukas? Jo. Atgal. Ajau. Jo, atgal. Ir po biškį tu jį atsitemk, laikyk, nuvargs. Po biškį atsistumk dabar štekerį, atstumdinėk, nekelks. Stumk normaliai, jis niekur ant gumos amortizuoja, matai, guma pabėga. Va, ir yra tenai graipštas, jeigu nepakelsi. Nu va, šiandienos didžiausia žuvis. Nu, tokių ateitų, tai smagu būtų. Tai va, laukiam karoso, pagavom karšiuką. Maladiets, bernas. Smagu, ne, su štekeriu? Bet sakau, mažas, nu, duok dėvę, tau karosą kokį kalkat. Uit, ta guma išeina, kai kelma, nu, fantastika, fantastiškas būdas gaudyti tą žuvį, ypač stambę žuvį. Ta smulkė, tai ne tam šiandien ruošiamės. Atsibosto, bet jeigu va normalesnė, didesnė, tai tikrai fantastinis būdas. Numiręs būdas, bet yra Lietuvoj tų tie keli entuziastai. Lietuvos čempionatas plūdinės, ten gal likę 5 komandos, tik tai visi labai į feederį pabėgo, kas iš feederio į metodą jau perėjo. O plūdį liko tie ištikimiausi plūdininkai. Ką, mūsų plūdininkai šaunuoliai, turim bronzinį, kaip sakant, žmogų, kuris Europos čempionate bronzą laimėjo, lietuviai Europos čempionai prieš porą metų Airijai. Tai žodžiu, ta plūdė viskas gerai, lygis yra aukštas. Reikia tik tos tarptautinės patirties ir hebra gaudo. Nu,
Gal stos karšiukai į tašką. Bent jau tokie karšiukai kiptų, tai būtų galima čia žaisti. Cvak pak. Cvak pak. Vieną tašką vėžiam šeriu, vieną tašką žuvim, o, nepykit už tokį poelgį, bet vienas iš variantų, kaip jų atsikratyti. Žodžiu, turėjo gautis su gerą emociją ir labai tikėjaus didelių karosų. Tai karosą su Justu niekaip neprisišaukėm, nepagavom nei vieno. Žodžiu, tokios mažytės kojytės ir to nelabai nori kipti. Tai būna ir tokių žuklių, ką padarysi. Kitą kartą stengsimės sugaudyti geriau. Čia. Bernas pasportavo, tai va pora šeriukų. Irgi nei ant fiderio, nei vieno bonuso, nelaukiam net tamsos. Leidžiam žuvytę. Atsikankinam, nu ir einam, pažiūrėsim, ką aš sugaudžiau. Nu, pas mane truputį daugiau, bet tas daugiau. Jūsų karšiukas yra viena. Laukiu toli. Įsietam. Subersim. Visiškas šiukšlynas, pagavom viską, tuo aš jums parodysiu geriausią laidikį, jeigu rašiu. Justo karšiukas. O kur mano vėžiai dingo? Ai, va. Jau jis žuvį doroja. Tai jie nežinau, ar vėžiai baidė, nebaidė vėžiai, čia kažkas ne to, mėr žuvies. Ant pašaro negalim nurašyti, nurašysiu man meistriškumo visą šitą žvejybą. Ką, hebrytė, būna ir tokių, kitą kartą kaip geriau.